Sveiki, žiūrite laidą Tiek žinių, kalba ekspertas ir tai yra pirmasis mūsų svečias šioje studijoje po karantino, su kuriuo kalbamės gyvai tiesiogiai studijoje, o ne nuotoliniu būdu ir tai yra Dainius Žalimas, Konstitucinio teismo pirmininkas. Ar legitimus, nes valdančiosios daugumos atstovai abejoja to? Na, klausimas, aš manau, yra visiškai aiškiai atsakytas, kad įstatymas pratėse Konstitucinio teismo teisėjų įgaliojimus, vietoj kurių nėra paskiriami nauji teisėjai, iki tol, kol bus paskirti nauji teisėjai, o pirmininko įgaliojimai šiuo atveju sutampa su teisėjų įgaliojimais. Ir tai labai aiškiai tiek pačiam įstatymė yra pažymėta, tiek pačiame Seimo nutarime, kurio yra pirmininkas paskirtas neterminuotai, tai yra faktiškai teisėjų įgaliojimų laikui, tai neapibrėžta jokių kalendorinių terminų. Konstitucinis teismas yra konstatavęs kokius tris kartus mažiausiai turbūt, kad skiriant teisėją, jam turėtų būti žinoma data, kada baigsis jo įgaliojimai. Ar jūs dabar tokiose sąlygose, kokiose esate, įsivaizduojat, kada baigsis jūsų įgaliojimai? Aš asmeniškai tikrai neįsivaizduoju, nes čia visaip gali būti ir jokų visokių yra, kad dar teks ir Seimo rinkimų sulaukti ir naujų metų. Tai iš tiesų sprendimai nėra mūsų rankose, sprendimai yra Seimo rankose ir tų taip pat pareigūnų, kurie teikia kandidatus Seimui. Tai iš tiesų man būtų labai sunku pasakyti. Kita vertus, jūs ten citavot matyt tai, ką Konstitucinis teismas yra pasakęs apie kitų teismų teisėjų galiojimus, bet aš manau šitoje vietoje, aišku, irgi be abejo būtų visiems sveika žinoti, kada tie galiojimai baigsis. Na, mes su jumis tikrai nežinom, ar jūs sulauksit Seimo rinkimų ir kalėdus naujais metais, bet yra tikimybė, kad galim sulaukti nagrinėjimo to prašymo, kurį Konstitucinis teismas yra priėmęs dėl įgaliojimų Sauliaus Skvernelio vyriausybei suteikimo. Paprasčiau kalbant, turbūt galima sakyti, laukiant išaiškinimo, ar tos vyriausybės veikla yra teisėta. Ir kada galima tikėti sprendimo šioje byloje, kuri jau yra pradėta, užvesta. Tada, kada iš tiesų teismui bus pateiktas toksai projektas, kurį bus galima svarstyti jau posėdyje. Tai man dabar labai sunku yra pasakyti, kada tiksliai tai gali būti. Aš tikrai nerizikuočiau kalbėdamas apie konkretų mėnesį, bet aišku, bylos eina eilės tvarka, taip pat ir šita byla, tai gali būti pačiu įvairiausiu metu. Konstitucinės teismas paskelbė pareiškimą, kuriame be kitų dalykų sakote, kad dalies politikų siekis sukelti abejones Konstitucinio teismo legitimumu sutampa su pastarojo meto teismo sprendimais. Kokius sprendimus be to, kuris išaiškino, kad Teisės ir Teisėtvarkos komiteto pirmininkės vadovautos parlamentinio tyrimo komisijos veikla buvo pažeidžianti Konstituciją, turit galvoje? Iš esmės tai pirmiausia šitas sprendimas, nes akivaizdu, kad niekam iki to sprendimo ir dar praėjus porą dienų nekilo klausimas, ar teismas gali veikti, bet aišku, reikėtų žiūrėti ir plačiau, nes kiek teko matyti ir žiniasklaidoje bandoma formuoti tokią nuomonę, kad girdi teismas yra neveiksnus, negali dirbti, tai iš tiesų vienareikšmiškai norėčiau visą tai paneigti, turbūt ir pastarėjai priimti sprendimai liūdėja, kad teismas veikia nemažiau principingai kaip iki tol. Ir, na, ir nusiteikimas dirbti jis yra tam tikras bylų grafikas ir tikrai teismas nesirengia stabdyti savo darbo vien tik tai dėl to, kad yra nežinia, kada įvyks teismo teisėjų rotacija. Ar keliant abejones dėl jūsų kaip Konstitucinio teismo pirmininko veiklos teisėtumo nėra sudaromas arba bandoma sudaryti pagrindas abejoti ir paties teismo sprendimais. Na, tai tą mes ir norėjom pasakyti. Iš tiesų, ką reiškia, kad pirmininkas neteisėtai eina pareigas, juk pirmininkas skiria ir posėdžių darbotvarkę, ir galų galiai pirmininkauja posėdžiams, tai iš tiesų tam tikrą abejonę matyt buvo siekta sukelti, bet pagrindinis dalykas, kad kaip šiminėjau, tojom abejonėm nėra jokio teisinio pagrindo ir tikrai nėra pagrindo abejoti, kad kažkaip kitaip teismo sprendimai atrodytų esant vienam ar kitam žmogui. Tai iš tiesų teismas tęsia savo darbą, vadovadomasi savo ankstesnė jurisprudencija ir nėra jokio pagrindo teikti, kad kažkur yra pasikeitęs teismo darbą. Ar Konstitucinis teismas turi dar kokių nors priemonių ginti savo teisėjų ir savo kaip teismo nepriklausomumą? Tai yra vienintelė priemonė iš esmės atkreipti visuomenės dėmesį. Beje, aš tik norėčiau pasidžiaugti, kad na ir paskutinė apklausa
Lietuvos ryto šeštadienio numerį turiu omenyje, kur publikuota Vilmorus apklausa, galima teikti, kad tarp klasikinių valdžios institucijų, aš turiu omenyje įstatymų leidybos, vykdomosios ir teisminės, konstitucinis teismas realiai yra šiandieną pirmoje vietoje ir matyt rodo, kad visuomenė pasitikė. O tam, kad visuomenė pasitikėtų, tai aišku, teismas turi reaguoti į kėsinimusis jo nepriklausomumą, kita vertus, teismas turi tiesiog priimti teisingus ir argumentuotus sprendimus, ką mes visą laiką ir stengiamės daryti. Jūs nemažai turite patirties ir stebint ir konsultuojant kitų valstybių ir konkrečiau buvusių kitų arba buvusių NVS valstybių konstitucinius teismus. Ar matote kokią nors sąsajų su spaudimu, tarkim, Moldovos teismą arba galbūt Ukrainos arba gal kitai šaliai? Tiesioginių sąsajų gal ne, bet jeigu kalbėt apie rytų partnerystės šalis konkrečiai, tai iš tiesų buvo tokia situacija susikloščiusi Ukrainos konstituciniam teisme. Ten pas juos nėra tokios taisyklės, kad nepaskyrus naujų teisėjų, senų teisėjų galiojimai nesibaigia. Ir iš tiesų teismas praktiškai kurį laiką buvo paralyžuotas, kone metus negalėjo priimti jokio sprendimo. Kadangi paprasčiausiai neužteko teisėjų balsų daugumos sprendimams priimti. Kadangi, įsivaizduojate, jeigu nėra beveik trečdalio teisėjų, tai yra tikrai labai sunku. Tai šiuo atveju Lietuvoje galėjo kilti tokia situacija, jeigu Lietuvoje konstitucija nebūtų suprantama taip, kad teisėjų nepaskirimas negali paralyžuoti teismo darbą. Moldova yra visai kitas atvejis. Aš norėčiau tikėti, kad nieko panašaus nebus Lietuvoje, bet Moldovoje kadaise čia prieš gerus metus konstitucinis teismas buvo performuotas tokiu būdu, kad, atsiprašau, praktiškai prieš porą metų, kad buvo paskirti teisėjai vienareikšmiškai, ko nepavaldus tuometiniam Moldovos oligarchui Plachotniukui. Na ir mes žinome, kom tas teismas baigė. Tai yra kosminių greičių gindamas demokratų partijos ir Plachotniuko interesus, jisai praktiškai save diskreditavo taip, kad visi teisėjai turėjo atsistatydinti. Tai aš tikrai nenorėčiau, kad visas šitas teisėjų neskirimas ir apskritai peripetijos aplinkui nenuvestų į tai, kad kas nors galbūt norėtų pasiskirti tokius teisėjus, kurie būtų be stubro, neprincipingi ir žiūrėtų, iš kurios pusės politiniai vėjai pučia. Ar matote ženklų, kurie suteiktų pagrindo galvoti, kad tai yra bandoma daryti? Na, ženklų galima galbūt matyti, nes iš tiesų kartais galbūt ir svarstant tas kandidatūras tikrai rimtų argumentų, tarkim, galima galbūt pasigesti, bet čia aišku ne man spręsti. Bet vis dėlto, kada matai, kad tas procesas, kuris vyko su teisėjo paskirimu, jis akivaizdžiai buvo vykdytas pažeidžiant Seimo statutą netgi patį, kuris nurodė berods 7 dienas nuo pateikimo posėdyje balsuoti dėl kandidatūrų. Po to, kada ta Seimo frakcija, kuri daugiausiai turi abejonių dėl kandidatų, jie apskritai nesitikė su jais susitikti, čia aš kalbu apie visus 4 kandidatus beje, tai klausimų gali kilti visokių, galbūt net ir pradedant nuo to, kai gruodžio mėnesį iš esmės buvo pateikta aukščiausio teismo pirmininkės kandidatūra ir tada dėl nesuprantamų priežasčių jau tada neįvyko balsavimas, nes ten nėra jokių 3 mėnesių iš ankstiniam kandidatūrų aptarimui. Ar yra įprasta konstitucinio teismo praktikoje, kad kandidatų į konstitucinį teismą nesikviestų parlamentinės frakcijos pasikalbėti su tais pretendentais? Tokiu atveju iš tiesų aš neprisimenu. Paprastai dauguma frakcijų visada norėdavo matyti ir man pačiam teko šitą procedūrą net kelis kartus praeiti, kai buvau tvirtinamas teisėjų, tada, kada buvo tvirtinamas pirmininku, tai iš tiesų toks kartais nenoras jis kelia klausimų, kad jau yra iš ankstinė nuomonė vienareikšmiškai neigiama, kas galbūt ir įvyko. Aš aišku, negaliu tik tai spėlioti, nes tikrai neaišku, kas konkrečiai balsavo. Jeigu nebūtų įvykę tos situacijos, kad nebūtų likę nepaskirti nauji teisėjai po to, kai baigėsi jūsų ir kolegų įgaliojimai, jūs nebūtumėt patekęs ir į šitą situaciją dėl įgaliojimų nevateisėtumo arba ne? Tai be abejo, bet aš dar kartą kartuoju, įstatymai yra labai aiški norma, kad įgaliojimai, būtent įgaliojimai tęsiasi tol, kol nėra paskirto naujo teisėjo. Jeigu šitos normos nebūtų, tai šiandien teismas apskritai būtų nepajėgus dirbti, nes būtų likę tik tai 6 iš 9. O 6 jau yra kvorumas, o aš jau nekalbu apie tai, kad 5 reikės bet kuriam sprendimui priimti rimtesniam. Buvo galbūt galima pasirinkti ir kitokią praktiką, tarkim, kad jūs liekate kaip teisėjas, bet nežinia kokiu nors kitokiu būdu būtų paskirtas naujas laikinasis konstitucinio teismo pirmininkas. Tai yra neįmanoma, kadangi aš dar kartą kartoju, kad teismo pirmininkas yra skiriamas jo kaip teisėjų įgaliojimų laikui.
Tai kadangi mano kaip teisėjų galiojimų laikas yra nesibaigęs dėl to, kad nėra paskirtas niekas į mano vietą, tai ir pirmininko įgaliojimai nesibaigia. Yra viskas labai paprasta. Aš dar kartą kartuoju, Seimo nutarimas yra tiesiog paskirti pirmininku, nenurodant jokios konkrečios kalendorinės datos, kada tie įgaliojimai baigsis. Ar tai kaip nors veikia Konstitucinio teismo darbą šitą situaciją aplinkui į teismą ir aplinkui jūsų asmenį? Na, manau, išorėje atrodo dramatiškesnė. O pats teismas, manau, savo pareiškimu praktiškai vienbalsiai tikrai niekam neprieštaraujant yra atsakęs iš tos klausimus ir tikrai niekam nėra klausimų, kas šiandien vadovauja teismui, ar jis teisė tai veikia ir teismas ir toliau taip ir veiks. Prezidentas taip pat išsakė paramą Konstitucinio teismo nepriklausomybei ir kad jo veikla nebūtų kišamas ir jam nebūtų daromas spaudimas. Tačiau panašu, kad į tą prezidento poziciją irgi nelabai reaguoja valdančioji dauguma. Kaip jūs manot, dėl ko? Na, negalėčiau komentuoti, čia jau būtų iš tiesų kišimasis į dviejų politinių valdžių tarpusavio santykių aiškinimas. Tikrai tai nėra Konstitucinio teismo reikalas aiškinti tokius dalykus. Kaip galėtumėt labai paprastai žiūrovams paaiškinti, dėl ko yra svarbu, kad politikai net nebandytų daryti spaudimo Konstituciniam teismui? Kodėl tai yra svarbu kiekvienam eiliniam piliečiui? Dėl to, kad jeigu kiekvienas eilinis pilietis nori, kad būtų laikomasi Konstitucijos ir būtų gerbiamos jo žmogaus teisės ir laisvės, tai dėl to yra būtina nepriklausoma teisminė valdžia šiuo atveju ir Konstitucinis teismas kaip vienintelis garantuojantis Konstitucijos viršenybę. Štai dėl to ir yra svarbu, nes jeigu iš tiesų Konstitucinis teismas bus valdomas kurios nors politinės jėgos, kurio nors politiko ar kurio nors pareigūno, tai tada tikrai galima būtų pamiršti ir apie objektyvų nešališką bylų nagrinėjimą kartu ir tam tikrais atvejais matyt bus galima pamiršti apie žmogaus teisės. Kas vyksta, kai kurios valstybėse, apie kurias mes dažnai irgi taip pat kalbam. Dėkui, tai buvo daktaras Dainius Žalimas, Konstitucinio teismo pirmininkas. Ačiū, kad žiūrit Laisvės televiziją, ačiū, kad ją palaikot ir leidžiate kurti laidas. Iki.